Sveiki, vėsių rudens dienų sulaukia mūsų žiūrovai. Vėsta santykiai ir su Rusija. Tai patvirtina Maskvos įvesta ir oficialiai nepaskelbta pasienio pervežimų blokada bei pieno produktų importo į Rusiją apribojimas. Tai pagrindinė mūsų laidos tema ir šios mūsų diskusijos pašnekovai Seimo nariai Kęstutis Glaveckas bei Jurgis Razma bei politologas Nerijus Maliukevičius. Profesorius Kęstutis Glaveckas nelinkęs dramatizuoti tos nepaaiškinamos mūsų krovininių automobilių kontrolės pasienyje su Rusija. Aš nenorėčiau būti pranašu ir ko nors ir aš visuomet vis dėlto manau, kad susitvarkyti turėtų viskas. Turėtų susitvarkyti, nes tiesiog mano supratimu tai nenaudinga yra abiem visų pirma aišku Lietuvai, bet nenaudinga ir Rusijai galų galia. Rusija taip pat yra pasaulinės bendruomenės narė, prekybinės organizacijos narė. Galų galia Rusija nežada nuo Europos Sąjungos atsitverti kinų sieną ir negyventi su Europos Sąjunga. Tai tas dalykas yra keistas ir aš nenorėčiau, čia aš galiu kaip pas privatus asmuo, aš manau, kad čia atskirų politikų kokios tai ambicijos yra, kurios dėja, bet netgi pirmas pasaulinis karas yra prasidėjęs dėl ambicijų beveik, kaip atsiminam prieš šimtą metų. Tai čia irgi dabar kokios tai ambicijos, kokie tai užsigavimai arba lėmė vat, kaip tik tokius biurokratinių, gal neteisinių instrumentų paleidimą, kitaip sakant, tikrinimą, varžymą, ar kitaip sakant, sudarant grėsmę mūsų verslui, ypatingai tas, kuris veikia Rusijoje ir kuris veikia tokiuose rinkose, kurios mums labai geros maisto produktų rinkoje. Kai toks stabdymas prasideda tikrinimas ir uždelsimas, tai natūralu, kad tie, kurie yra produktų gavėjai, jie pradėkė atklausimą, kodėl jūs laiku nepateikėt, kodėl sugedusius pateikėt, kodėl sugadintus ir gali tuo pagrindu išstumti mus iš rinkos, o grįžti į rinką yra labai sunku visi verslininkai. Žinau, todėl aš žinau vyriausybė ir visi daro dabar pastangas ir aš kiek žinau, gal bus vis dėlto gerų žinių, aš tikiuosi, kad bus žinių, nes negalima pradėti viską dieną ir apskaitai gyvenime vien tik blogom žiniom, aš noriu, kad būtų gerų žinių. Ekonomikos komiteto narys Jurgis Razma ryštingiau vertina Rusijos veiksmus ir tarsi oponuoja savo kolegai, jog per ilgai laukiame gerų žinių iš šios šalies, o patys snaudėme. Manau, kad mūsų ekonomika ir mūsų privačiam vežėjų verslui ir be to ir konkrečiom įmonėm, kurios tiekia prekes į Rusiją, dabartiniai Rusijos veiksmai daro labai skaudų poveikį, nes tas detalus tikrinimas kiekvieno krovininio automobilio, jeigu jame yra lietuviškos prekės, tai iš esmės sustabdė mūsų automobilių srautą krovininių į Kaliningrado sritį, nes kaip ir šiandien komitete pasakė pasienio tarnybos atstovas, tai iš esmės nepravažiavo pro mūsų postus ne vienas krovininis automobilis. Jau užsikimšė viskas muitinės terminaluose Rusijos pusėje. Mes tokiu būdu galim prarasti rinkas ir mūsų vežėjus gali palaipsniui išstumti ir greičiausiai niekas kitas o Rusijos vežėjai. Man atrodo, kad mūsų valdžios, vyriausybės atstovų veiksmai galėjo būti energingesni. Vis dėlto, kai rugpjūčio jau 30 dieną prasidėjo tas lengvųjų automobilių stabdymas ir detalus patikrinimas, visiškai nelogiškas, nepagristas, tik po dviejų savaičių atsirado mūsų užsienio reikalų ministerijos nota, rugsėjo 13 tą pačią dieną, kai išėjo mūsų piktokas pareiškimas. Man atrodo, kad šiek tiek per daug jau taip diplomatiškai ir naiviai buvo galvojama, kalbama iš mūsų ypač užsienio reikalų ministerijos pareigūnų pusės. Galbūt patiem būnant tam tikrose spastuose tos prieš tai deklaruotos politikos, perkrovimo santykių su Rusija, kad atseit užtenka tik su Rusija maloniai čia kalbėtis, draugauti kažkaip ir viskas čia eis kaip sviestų patepta. Bet kaip matom, Rusija pripažįsta tik kalbą interesų lygyje ir čia nereikia būti naiviem, kad kažkaip taip reiškia, pakeisi tą situaciją. Na, jau esame gavę garantijas, kad NATO pagal penktą jos įstatų straipsnį mus gintų, jei prieš Lietuvą būtų įvykdyta agresija. Tačiau kodėl iki šiol tiek nedaug mūsų valdžios veiksmų ir apeliacijų į Europos Sąjungą, kad ši mūsų užtartų prieš Rusijos ekonominį spaudimą? Jurgis Razma. Na, iš tikrųjų, manau, kad iš karto reikėjo apeliuoti ir Europos Sąjungos institucijos, savo įvardinti tikrąją situaciją, o neapgaudinėti savęs,
kad čia kažkokie gal turi ten savo logiką tie veiksmai, kad čia Rusija gal, kaip šiandien net dar bandė aiškinti užsienio reikalų viceministras, gal čia Rusija tiesiog nori atseit susirinkti savo biudžetą geriau, kuris blogai surenkamas. Nu, kad aišku, juk jeigu stabdomas prekių srautas, tai neigiamai atsiliepia ir tos pačios Rusijos biudžetui. Šiuo metu bent jau. Bet interesai nukreipti, manau, yra į tolimesnę ateitį ir neviniojant nieko į vatą, aš manau, kad tai yra tam tikras politinis kerštas už mūsų formuojamą Europos Sąjungos tarybos darbotvarkę, už ryštingus veiksmus rytų partnerystės srityje, siekiant asociacijos sutarties su Ukraina. Manau, kad čia yra esmė, o ne kas nors kita. Tuo tarpu politologas Nerijus Maliukevičius mano, kad mūsų valdžios veiksmai esą patenkinami, tik gal kiek uždelsti. Jie yra patenkinami, galima gal taip vertinti, nes aš manau, kad svarbiausia pagrindinė prielaida yra vis tik tai mūsų kolegų Europos Sąjungoje palaikymas, tarptautinės bendruomenės palaikymas ir galbūt biški per ilgai buvo išlaikyta ta pauzė, ar atėjo tas suvokimas, kad prieš mus vis tik tai vykdomas ekonominis karas. Nes buvo bandoma nuleisti negirdžiom ar nematom tiek transporto eilių, tiek kitų priemonių. Aš manau, kad buvo galima jau tą nujausti rugpjūčio mėnesį, kai tokios pačios priemonės buvo pradėtos taikyti prieš Ukrainą. Vėliau jos buvo pradėtos taikyti prieš Moldovą ir Moldovos vyną. Ir nieko keisto, kad atėjo ir mūsų eilė, nes mes dabar esame tokioje situacijoje, kai pirmininkavome Europos Sąjungai, turim susodinti rytų partnerės prie bendro stalo lapkričio mėnesį. Ir panašu, kad visi, kas dalyvauja šitam procese, susiduria su Rusijos pykčiu savotišku tokiu, nes akivaizdžiai šalia vyksta kitas Eurazijos integracijos procesas ir būtent tokiom keistom, aš sakyčiau, priemonėm Rusija bando suburti tą kitą sąjungą. Tai yra trumpalaikės priemonės ir šiaip jau jeigu jas vertinti, tai jos paradoksaliai, bet manau, kad prisideda prie rytų partnerystės šalių būtent aktyvesnio įsijungimo į europinius politinius procesus. O vis dėlto pašnekovas pripažįsta, kad Europos Sąjungos palaikymas nėra toks ryštingas, kokio tikėjomis, ir Europos komisijos raginimas panaikinti apribojimus lietuviškoms prekėms yra per švelnus. Nerijus Maliukevičius. Aš manau, kad nėra. Ir matot, paradoksas yra tas, kad Europoje vis nėra įsitvirtinęs tas suvokimas, kad Rusija taip gali elgtis. Rusija, kuri karts nuo karto vis deklaruoja kažkokias tokias europinės nuostatas, bet vis tik tai daro labai simboliškai ir visiškai neatspindi to savo praktinėje veikloje. Ir išlieka tam tikra iliuzija, kad gal čia kažkoks įvyko nesusipratimas, gal nereikia šito eskaluoti ar panašiai. Ir o tai jūs manote, kad čia koordinuoti veiksmai? Aš manau, kad jie didžia dalim koordinuoti ir suplanuoti. Aš matau tris esminius politinius procesus, kurie galėjo nulemti tokią reakciją. Tai yra Baltijos valstybių prezidentų vizitas į Ameriką ir Amerikos vėl įtraukimas į europinius reikalus ir Amerikos įsipareigojimo patvirtinimas, rytų partnerystės iniciatyva ir mūsų prezidentavimas Europos Sąjungos tarybai ir Gazpromo vadovų labai savalaikis atvykimas deryboms čia dėl energetikos, dėl dujų kainų. Trečiadienį Seimo ekonomikos komitetas svarstė Rusijos ekonominio spaudimo klausimą. Ar jis priėmė kokį nors sprendimą? Klausiu šio komiteto nario Jurgio Razmos. Komitetas nėra ta struktūra, kuri gali kažką labai apspręsti. Jis tik gali paskatinti vyriausybę veiksmingiau reaguoti į situaciją. Aš manau, kad tas poveikis turėtų būti, nes komiteto nariai pakankamai principingai kėlė klausimus. Ir aš pasiūliau, kad
į susidariusią situaciją būtų reaguojama vyriausybės lygių, nes iki šiol nebuvo tam skirto nei vyriausybės posėdžių, nei pasitarimo. Viskas apsiriboja užsienio reikalų ministerijos pareigūnų, viceministrų lygių. Nu, manau, kad situacija jau yra rimtesnė, kad derėtų pačiai vyriausybei to susirūpinti. Na, o dabar apie tai, su ko mes patys savo šalies viduje niekaip nesusitvarkome, skubėdamas įgyvendinti Konstitucinio teismo nutarimą, gražinti teisėjams, politikams ir kai kuriems aukštiems valdininkams tuos algų koeficientus, kurie galiojo iki finansinio sunkmečio, finansų ministras Rimantas Šadžius rugsėjo 17-ąją pateikė Seimui pluoštą įstatymų pakeitimų projektų. Bet jie tik suerzino mūsų visuomenę. Kodėl? Biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotojas profesorius Kęstutis Glaveckas. Konstitucinis teismo paprastai sprendimai nėra komentuojami, bet aš kaip pilietis ir kaip Seimo narys galėčiau pasakyti, kad tam tikra prasme tas neteisingumas man kelia abejonių. Štai dėl ko pasakysiu, kad jeigu neteisingas buvo sumažinimas tais principais, kuris rėmėsi tuometinė vyriausybė, tai neteisingas yra neteisėtas įvykęs ir krizės pas procesas. Nes tada ir krizė galima laikyti, kad neteisėta tai, kad sumažėjo pirkimai, pardavimai, nuosmukiai, taip pat yra neteisėta. Nes mes puikiai žinom, kad kapitalizmo ekonomika yra prociklinė ekonomika ir prociklinė ekonomika cikluose visuomet yra pakilimai ir nukritimai. Tai kai yra krizė, tai natūralu krenta ir verslas, krenta ir valstybės pajamos ir natūralu tam, kad išlaikyti kokį tai stabilumą, politinį, socialinį stabilumą, tai reikalinga ir mažinti, kadangi mokesčių sunešimas sumažėjo, aiškiai, 15% sumažėjo BVP 8-9 metais. Natūralu reikėjo mažinti ir valstybės tarnautojų teisėjų visų atlyginimus ir tas mažinimas kelias buvo pasirinktas toksai solidaresnis. Ta prasme, kas daugiau gauna, tai tam daugiau ir mažinama, o ne tiem, kurie mažiau gauna ir mažiau pasirinktas. Bet Konstitucinis teismas nutarė, kad tas buvo ne visiškai teisinga ir aš neužsiimu komentarais ir pagal tą Konstitucinio teismo sprendimą dabar vyriausybė pateikė įstatymo projektus, kuriais siūloma yra atkurti tas sumažinimus vienai keliom kategorijom, reiškia, žmonių, tai yra valstybės tarnautojams, teisėjams ir kitiems. Ekonomikos profesorius nėra kategoriškas, kad šis atlyginimų atkūrimas pirmiausia tiems, kas ir šiaip gauna juos didesnius, yra neteisingas. Kęstutis Glaveckas. Platesnė prasme žiūrint, tai pagrindinis mokesčių mokėtojas yra ne biudžetas ir ne valstybė moka mokesčius, valstybė moka mokesčius. Mokesčių mokėtojas yra verslininkai, verslas, kuris suneša ir per tą visą krizės laikotarpį labiausiai nukentėjo kaip tik verslas, nes jiem nukrito ir pardavimai, nukrito ir paslaugų, ir prekių pardavimai, ir galų galę sumažėjo jiem algos. Mes apie tai nekalbam apie atkūrimą jiem, pavyzdžiui, pajamų. Jie irgi galėtų, formaliai galėtų sakyti, mes mokesčių mokėtojai, jūs gyvenate iš mokesčių, jūs gyvenate visi iš mokesčių teisėjai, politikai taip toliau, o mes mokam tos mokesčius, tai kodėl jūs mum netaikot, pavyzdžiui, tos paprastos lengvatos, kaip kokia tai mokestinė lengvata, atidėjimą truputėlį mokesčių, mes apie tai nekalbam netgi. Mes tik kalbam apie tos pinigus, kuriuos mes surenkam ir kuriuos paskui paskirstam. Tai neteisingumas ekonominė prasme, plačiaja prasme, iš tikro toks egzistuoja, bet jeigu grįžti atgal, tai kadangi Konstitucinio teismo sprendimas nekvestionuojamas, tai prasidėjo veiksmas, kuris mano supratimu bus įvykdytas. Šie metam, kaip žinot, reikia 304 milijonų, kitie metam 215, bet bijau, kad tuo nesibaigs už tai, kad gražinimo lauks ir kitos kategorijos žmonių. Ir natūralu tas yra. Už tai, kad jeigu pradėjai vieną daryti, reikia pradėjus A sakyti ir B, C, D ir taip toliau panašiai. Iš tiesų, dar teks palaukti, kada ši vyriausybė pasakiusi A, pasakys ir B ar C. Seimo narys Jurgis Razma kritiškiau vertina Konstitucinio teismo nutarimą. Na, iš tikrųjų, labai nuvylė Konstitucinio teismo nutarimas, paneigęs solidarumo principą krizės aplinkybėmis, bet gyvenam teisinį valstybę, be abejo, mes negalim užsimerkti ir negalim nematyti Konstitucinio teismo nutarimo. Tačiau aš manau, mes kaip politinė bendruomenė galėtumėm veiksmingiau pasistengti, kad vis dėlto valstybės tarnybos atlyginimo formavimo politiką perimti iš Konstitucinio teismo, ką dabar jie yra padarę, į Seimo rankas. Būtų gerai nedelsiant priimti Konstitucijos pataisą, kuri aiškiai ir pasakytų, kad Seimas bet kada gali nustatyti, keisti valstybės tarnybos atlyginimų sistemą, daryti tą sistemą solidaresnę, teisingesnę
Nes dabar, jeigu laikytis Konstitucinio teismo doktrinos, reiškia kažkokios kategorijos pareigūnų ar teisėjų, jeigu atlyginimas vienu metu užkilo iki neregėto aukštumų, tai jį te gali tik didinti. Mažinti tu jo, reiškia, negali. Ir net jeigu per krizę ten progresiškai sumažinsi, turi paskui kompensuoti. Tai aš manau, kad tai tikrai yra nenormali padėtis. Mūsų viešojo sektoriaus atlyginimų sistema yra labai jau diferencijuota. Aukščiausi atlyginimai, kaip niekur kitur, labai stipriai skiriasi nuo eilinių tarnautojų, nuo ten policininkų, kultūros darbuotojų atlyginimų. Tikrai ją reikia suplokštinti. Tai yra mūsų projektas pasiūlantis jau dabar tuos koeficientus koreguoti, bet kad viską labai jau švariai, teisiškai, konstituciškai atlikti, aš manau, kad dar reikėtų ir konstitucijos pataisos. Taigi, kaip dažnai gudriai sakome, yra kaip yra. Pasienio blokada tebesitęsia, o mūsų algų atkūrimo daugeliui paprastų žmonelių dar teks palaukti. Tokia šiek tiek sudrumsta nuotaika ir atsisveikinu iki kitos savaitės. Su Dievu.